Dainiumi su jumis Bet Safe Lietuvos krepšinio lygos atkrintamųjų varžybų batalijos ir rungtynės tiesiogiai iš Šiaulių arenos, kurias pristato Circle K. Šiandien čia antrasis ketvirtfinalio serijos rungtynės žais Šiaulių ir Panevėžio Lietkabelio komandos. Randa kamuolio, pirmose serijos rungtynėse jis atliko net 13 rezultatyvių perdavimų. Čia gimtadienį švenčiantis Arminas Urbutis atakuoja iš toli. Sudėties nesima jokių korekcijų, toliau aikštėje tie patys 5 žaidėjai. Kšištofas iš vidutinio nuotolio, kamuolys labai nervingai pasisukęs krepšyje. Gynybos sistema, kaip išrėjo gynybą. Geras Šaulio perdavimas, užslėptas perdavimas ir tvirtyje. Visiškai pasiteisino Sireiko sprendimas, laisvalta palikti ant suolo. Ir čia dar viena puikiai iliustracija, ką išdarinėja starto penkito debiutantas LKL atkrintamosiose. Evaldas Šaulys krauno kamuolį nugarą į krepšį, dar kartą epizodo pakartojimas. Įspūdingai skraido Evaldo Šaulys. Gintaras Leonavičius, 10 sekundžių iki atakos pabaigos, metimas aukšto trajektorija. Simas Jasaitis bandė atsidengti metimui, tačiau viskas buvo suplanuota su perdavimu Vaidui Čepukaičiui. Taškalinėje įskaityti 2 taškai. Zaisloftas atsipalaiduoja šiek tiek ir jis nuo varžovo, tačiau nepalyginamai sudėtingesnis metimas. Žemaitis jau yra pataikęs 2 tritaškius, čia Lukošiūnas bando savo laimę ir pataiko. Žiūrėsime, ar Lietkabelis pasinaudos varžovų klaida. Dominikas Mavras jie pasinaudoja su kaupu. Yra prastokas metikas iš distancijos. Lorenzo Williamsas apgauna varžovus, numeta kamuolį. Beideri ir 3 taškai. Taigi galutinis rezultatas po 2 kėlinių. 45-35. Pradžiai nepasiteisino starto penkete. Čia taškai su pražanga. Čia Sabeckis. Atsipalaiduoja nuo Lorenzo Williamso, metimas iš toli. Toli atakuoja Donatas Sabeckis ir galų gale kamuolį nusiema nebe šeimininkui, o svečiai. Leonavičius greitoje atakoje, kiek sustojo. Ir kiek sukrito šiauliečių pataikymas iš žaidimo, tačiau čia jį gerina puikiai kombinacija su žaidimu. Atiduodama Žemaičiui iš Beniušio rankų, 4 sekundės. Reikia jau galvoti apie metimą. Beniušis kokį gavo perdavimą iš Kristupo Žemaičio. Lipa į medį, kamuolį išsaugo šiauliečiai. Ekimas Spraitas iš toli netakuoja. Karolį Lukošiūnui siunčiamas kamuolys. 3 taškai! Kėlinio metu kol kas kėlinio pradžia labai nerezultatyvi. 3-3. Birutis atiduoda kamuolį į Braitą ir jo dėjimas. Šiaulių ataka kaip iš natų. Williamsas. Simas Jasaitis gauna kamuolį, metimas iš toli galų gale, pramuša tą nesėkmių badą. Šiauliečiai yra pasmerkti pralaimėjimams. Williamsas arčiau krepšio, kaip puikiai žaidžia veteranas. Evelio komandos lyderis net ir tokiame momente pasižymė taškai. Šaulys, koks jo perdavimas Akimui Vraitui per nugarą. Ir įspūdinga šiauliečių ataka. O Šiaulių komandos ir galiai švenčia pirmąją pergalę ketvirtfinalio serijoje.